Labas, artėja audra. Aš esu Monika Mirakočiūtė. Aš Kazys. Mes esame Audros dienos veiklų programų vadovai ir norime pristatyti tau, kas laukia šių metų Audroje. Tai birželio 7 dieną, penktadienį, 23:23, žmonės naktį galės čia susiburti ir iš mažų kvadratėlių nutapyti vieną didelį bendrą nepakartojamą paveikslą. Taip pat penktadienį pakviesime į Donelaičio gatvėje 8 esančioje Ąžuolyno bibliotekos vidinį kiemelį, kuriame kalbėsime apie gėdą. Šiuo metu Audroje pristatome netgi 17 veiklų, kurios mus lydės nuo pat ketvirtadienio iki sekmadienio. Labai smagu, kad turime šiuo metu temą salos, kuriame kalbėsime apie mažasias ir didžiasias bendruomenes, apie įvairias žmonių socialinės aktualijas. O per vis norisi džiaugti, kad šiais metais oficialiai galėsime švęsti Kauno kaip UNESCO paveldo miesto statusą. Todėl mums svarbu, kad visos lokacijos, kuriuose vyks šitos veiklos, yra dauguma modernistinės. Viena iš jų yra čia. Na, kaip tik kalbant apie tarpukario paveldą, tai mes esam dabar prie Žaliakalnio funikulieriaus, kur vienas iš jaunimo projektų, Funikulierius, organizuos savo renginį, kur bus tarpukario popietė, kur tu gali ateiti išgerti kavos ir paragauti tarpukarinių tokių užkandžių. Tai mes dabar esam prie Lietuvos banko Kauno rūmų, kur birželio 7 dieną penktadienį 6 val. Jaunimo projektas Nefonas organizuos savo renginį Overtone. Nežinau, ar taip tiksliai reikia tart, bet labai įspūdingas iš esmės dalykas, kadangi pati vieta labai retai atveria savo duris tokiem viešiem renginiam. O atvers ne tik savo duris, bet ir bus atvertas viso etno lobynas, kuriame kalbėsime, tiksliau išgirsime giesmes iš Suvalkijos, Dzūkijos, Žemaitijos ir Aukštaitijos. Prie šių metų Audros festivalio programos jungiasi ir mūsų ilgamečiai draugai Nepatogus kinas su savo programa Naktinės perklausos ir VR patirtis. O daugiau galite sužinoti... Dar apie PDF užmiršau pasakyti, kad Pusės Nos festivalis 2024 More Ixiore vyks Jonavos gatvė 3. Vėl stiprinsim ryšius su Klaipėda. Ir jeigu dar kažką užmiršom su Monika pasakyti, tai viską galima rasti audrofestival.lt.